Sveiki, mėly 15 min žiūrovai. Vakarams didinant paramą Ukrainai, Rusija vis agresyviau taikosi į Ukrainos infrastruktūros objektus, geležinkelių sistemas, vakarų ginkluotės tiekimo maršrutus. Ukraina pranešė, kad rusai pastarosiomis dienomis užėmė kelis kaimus šalies rytuose. Įtampa auga ir kaimynėje Moldovoje, Padniestrės regione jau kelias dienas nesiliauja sprogimai. Vakaruose tuo tarpu įsibėgėja diskusijos ne tik dėl ginkluotės tiekimo Ukrainai, bet ir dėl ateities finansinės paramos. Štai amerikiečiai, pavyzdžiui, siūlo, kad įšaldytas Rusijos turtas būtų tiesiogiai nukreiptas Ukrainai atstatyti. Apie padėtį šalyje šiandien kalbuosi su buvusiu Ukrainos ekonomikos ministru, verslininku Aivaru Abromavičiumi. Labą dieną, ponas Abromavičiau. Labą dieną. Jūs tęsite veiklą Ukrainoje, kaip suprantu, šiuo metu veikite žemės ūkio srityje. Kaip atrodo pavasarinėse kiti žemės ūkio darbai karo sąlygomis Ukrainoje? Situacija nevienareikšmiška. Žiemkenčiai peržiemojo labai gerai. Šiuo metu kviečių derlius tuose regionuose, kurie nėra okupuoti, tikimasi gero derliaus. Tačiau sėja, žinoma, yra apsunkinta dalies aplinkybių. 20 žemų sėja nevyks. Šios dienos skaičiavimais žemdirbiai, žemės ūkio bendrovės susiduria su eilė didelių problemų. Visų pirma, seno derliaus išvežimu, bet taip pat kūro tiekimas, darbuotojų stygius. Taip kad problemų padaugėjo. Žemės ūkis visą laiką buvo santykinai sunkus verslas dėl oro sąlygų, besikeičiančių pastovį ir taip toliau. Taip kad tos problemos yra ganėtinai rimtos, bet kainos išlieka labai aukštos, kaip tik tame tarpe dėl problemų Ukrainoje. Bet iššūkiai jie yra, taip sakykime, kad nebūdingi. Bet žemės ūkis vis dėlto vystosi santykinai gerai, palyginus su kitomis ūkio sritimis. Kaip atrodo tas kasdienis ūkininko darbas? Mes matome irgi reportažus, kaip ūkininkai laukose turi patikrinti juos dėl sprogusių ar nesprogusių raketų, dirba galbūt su šarvinėmis lėmenėmis. Kokių tokių papildomų saugos priemonių dėl karo turi imtis ūkininkai? Kaip be būtų gaila, prieš dvi dienas pas mus irgi vienas atvejis mirties, tai yra vieno darbuotojo sūnus rytų fronte žuvo, tarnaudamas šaliai ir pats buvo mūsų darbuotojas prieš kelis metus, bet šiuo metu nedirbo. Tas mūsų darbuotojas turi 10 vaikų ir vat, vyriausias jo sūnus, kaip sakant, žuvo. Kitų atvejų mirties neturime, bet pas kaimynus, pas kolegas iš kitų įmonių tokiu atveju daug. Infrastruktūros, ačiū Dievui, bent jau kol kas rusai nesugriovė, bet mūsų laukuose, kadangi mes esame arčiausiai Kijevo esanti žemės ūkio bendrovė, mes esam aplink Borispolio uostą tarptautinį, mes esam 24 iki Kijevo centro, tai mūsų laukuose, kai ruošiam laukus sėjai prieš savaitės 1-8 raketas, reiškia, detonavom, kartu su gelbėtojais jas iš laukų pašalinom, taip kad kol augalų nėra, tol santykinai lengva identifikuoti minas, bombas, raketas ir taip toliau. Sunkiau bus, kai 2 metrų aukščio kukurūzai laukose bus ir nedaug dieve, kad tuo metu vyks kažkokie tai kariniai veiksmai. Dar prieš 2 savaitės 20% mūsų laukų žemių iš 40 tūkstančių hektarų esančių Černigovo srity mes neplanavom sėti, kadangi mūsų kaimuose laukuose buvo rusų technikos ir kareivių, bet kai tos teritorijos buvo išlaisvintos, žinoma, darbuotojai paprašė, kadangi buvom įsigiję ir sėklas, ir kūrą, iš anksto, kad vis dėlto apsėtumėm 100% visų savo laukų, dėl to bent jau planas šiuo metu, kad mūsų bendrovė sės visus 40 tūkstančių savo hektarų. Į dieną sėjam šiek tiek daugiau negu 1000,
ir liko pasėti 16 tūkstančių. Tai po 15,20 dienų, manau, kad būsim viską galutinai pasėję. Jūs užsiminėt apie akivaizdžias problemas dėl žemės ūkio produkcijos išvežimo. Kokia yra dabartinė situacija, kiek maždaug pačiai šaliai pavyksta išvežti produkcijos, o kiek jos yra užblokuota? Skirtingai skaičiavimais iki šiol Ukrainos grūdų sandėliuose, tiek šiuolaikiniuose, tiek mažiau šiuolaikiniuose, yra apie 12 milijonų tonų grūdų. Reiškia, kiekis yra didžiulis, kaip sakant. Į mėnesį anksčiau išveždavo 4-5 milijonus tonų per Ukrainos uostus. Tai yra Černomorskas, Južnai, Nikolajevas ir Odesa. Šiuo metu geležinkeliu ir autotransportu per Lenkiją, per Rumuniją pagrindę, dalinai Vengriją ir Slovakiją, galima išvežti geriausių atveju turbūt apie milijoną tonų per mėnesį. Dėl to vidiniai rinkoje kainos krenta, nes mažesni fermeriai visiškai neturi galimybę išvežti grūdus, dėl to saulėgražos, kukurūzai, kviečiai, soja, kainos vidiniai rinkoje stipriai krenta. Logistika anksčiau būdavo iš mūsų žemės ūkio bendrovės Kievo srityje nuvežti grūdus geležinkeliu į Odesą būdavo 20 dolerių už toną. Dabar logistika kainuoja apie 80 dolerių už toną. Vežame per Moldaviją į Ukrainos uostą Reni, esantį šalia Rumunijos sienos ant Dunojaus. Ir logistika yra pabrangusi, kadangi ir laivams, baržoms reikia papildomo draudimo, kuris yra ganėtinai brangus, kad tie laivai plauktų į Ukrainos teritorinius vandenis. Bet kainos yra pakils tarptautinėse rinkose, dėl to tie, kas sugeba išvežti, stipriai nenukenčia. Gaunam santykinai nedaug mažiau, maždaug 10% mažiau negu kad iki karo. Dėl to šitas sektorius pernai uždirbo rekordinius pelnus, buvo ir rekordinės kainos, ir rekordinis dėlumas. Dėl to, jeigu sukontroliuoja logistiką, vis dėlto verslas juda į priekį, netgi planuojam kai kurias investicijas, kaip sakant. Bet iššūkiai tikrai nepaprasti. Lietuva šiandien, ar išsiuntė, ar šiek tiek vėliau išsiūs bandomą į traukinį irgi per Lenkiją, Ukrainą, Lietuvos geležinkeliu traukinį. Ar matote perspektyvų, kad mūsų geležinkeliai Klaipėdos uostas galėtų tapti vienu iš kelių eksportuoti ukrainiečių žemės ūkio produkciją? Manau, kad taip. Kadangi Klaipėda ir šiaip eksportuodavo apie iki 3 milijonų, turbūt 3,5 milijonų tonų grūdų, dabar nesant krovinių dideliai apkrovai iš Baltarusijos, Rusijos ir Kazakstano, atsiranda papildomi kažkokie tai pajėgumai. Vėlgi, su uostais problemų nėra. Rumunai per Konstancijos uostą iki 20 milijonų tonų grūdų per metus. Savo, serbų, kitų aplinkinių šalių didžiausios problemos yra geležinkeliuose. Kad Ukrainoje tarybinė vėžė, Lietuvoje tarybinė vėžė, Lenkijoje europietiška vėžė. Ir didžiausios problemos Ukrainos Lenkijos pasienyje, kadangi reikia keisti ratus ir infrastruktūra tam yra nepritaikyta, dėl to reikia daug investuoti, kad pralandumas būtų stipriai padidintas. Dėl to, kaip sakant, reikia greitų rimtų praktiškai politinių sprendimų. Jūs minėjote infrastruktūros svarbą, minėjote ir Moldovos kelią. Ar pastarųjų dienų pranešimai apie tokį sistemingą Ukrainos geležinkelių objektų atakavimą ir augančią įtampą Padniestrėje jums kelia nerimą, kad gali atsidaryti antras frontas, ar kad ta infrastruktūra gali būti nenaudojama ir ne tik ginklų vežimui, kaip turbūt siekia okupantai, bet ir išvežimui žemės ūkio produkcijos? Žinoma, stebėm situaciją Moldavijai. Vakar iš ryto jau negalima buvo karinio šaukimo amžiaus vyrams patekti iš Ukrainos į Moldaviją. Šiandien ryta jau situacija šiek tiek kitokia, palankesnė ir taip toliau.
Daug kas, ne tik mes vežam vagonus, šiuo metu kelyje gal kokie 150 vagonų su mūsų grūdais Moldavijos teritorijoje, bet kurią dieną situacija gali pasikeisti. Vakar iš ryto buvo atakuotos ar 6 ar 8 geležinkelio stotis, rusai vis dėlto yra nusitaikę gadinti infrastruktūrą Ukrainoje. Labai svarbus tiltas buvo susprogdintas, jungiantis Odesos sritį su Besarabija ir vienintelis kelias sausumą į Rumuniją pietų Ukrainoje. Taip kad situacija praktiškai keičiasi kiekvieną dieną ir ieškom vis naujų, reiškiasi, kelių grūdų eksportui tame tarpe. Ir žiūrim didelės investicijas į autotransportą. Nors autotransportas yra dvigubai brangesnis, yra sunkus logistinių atžvilgių, kadangi vis dėlto autotransportas veža 60% mažiau negu geležinkelio transportas. Viename vagone telpa kokia 65 tonos grūdų kukurūzų. Autotransportą maksimaliai galima Europos keliais vežti 25 tonas, taip kad reikės didžiulio sunkvežimių parko, kad išvežti santykinai nedidelės įmonės kaip mūsų grūdus iš šalies. Pas mus karo pradžioje buvo 57 tūkstančiai neparduotų tonų grūdų, kukurūzų. Tai reiškia apie 1000 vagonų. Automobilių transporto tai būtų 2500 sunkvežimių. Vien tik tai, kad išvežti reiškia mūsų grūdus. Taip kad manau, kad vis dėlto teks vežti visais įmanomais būdais ir visom įmanomom kryptim. Kaip ši situacija veiks ir galbūt šiek tiek vidutinio laikotarpio perspektyvai tiek maisto produktų kainas ir žinant Ukrainos tokį milžinišką vaidmenį turbūt visose tiekimo grandinėse, ar yra rizikos, kad vargingesnėse pasaulio regionuose dėl to gali padaugėti ir bado atveju? Manau, kad taip. Ir kaip be būtų gaila, Ukraina yra laimėjusi, kaip sakant, išsivyšiusio pasaulio širdis ir parama. Kaip be būtų gaila, iki šiol mažiau išsivystęs pasaulis, įskaitant tie, kurie daug vartojo Ukrainos grūdų, nuo Egipto ir viso likusio Afrikos regiono iki Azijos šalių ir Pietų Amerikos šalių, vis dėlto tose šalyse propaganda veikia atvirkščiai. Ir daugelis tų šalių kaltina ne Rusijos agresiją dėl išaugusių maisto kainų ir netgi bado atveju kai kuriais atvejais, bet kaltina NATO, Jungtinės Amerikos valstijos ir taip toliau. Taip kad reikės dar padirbėti tiek mums, tiek mūsų vakarų partneriams, kad išaiškinti toms šalims, vadovybei, paprastiems žmonėms, kad visa šita pasaulinė situacija su aukštom maisto kainom yra tiesioginis rezultatas to, kad Rusija vėl pradėjo rekolonizacijos politiką. Ir tos tiek Azijos, tiek Pietų Amerikos, tiek Afrikos šalis tą labai gerai supranta, kadangi jos ilgą laiko tarpą buvo pavergtos ar Portugalijos, ar Ispanijos, ar didžiosios Jungtinės karalystės, Prancūzijos ir taip toliau. Ir kai joms pradėjo aiškinti, kad Rusija, kaip sakant, vėl atidaro Pandoros dėžę ir pradeda rekolonizacijos procesą, tada jie supranta, kuo tai kvepia ir tada palaikymas vėl prasideda, bet reikia su tuo dirbti. Ir mano žmona, kaip tik Žemės ūkio asociacijos Ukrainoje viceprezidentė didžiausias, neseniai kaip tik kalbėjo per Al Jazeera kanalą ir jai reikėjo ilgokai aiškinti kitiems pokalbio dalyviams, kas vyksta Ukrainoje ir kodėl Ukraina turi būti palaikoma būtent tų šalių taip pat. Be abejo, tas svarbus diplomatinis darbas ir kitose trečiosiose šalyse, bet aišku, dėmesys yra į tai, ką dabar vakarai gali dar padėti Ukrainai, kad atremti Rusijos puolimą ir galiausiai laimėti karą. Kokie būtų jūsų patarimai, kokių papildomų žingsnių tiek karinėje, tiek politinėje, tiek ekonominėje srityje dar galėtų imtis vakarų partneriai, tokios šalis kaip Lietuva ir aišku, didžiosios vakarų valstybės?
Situacija nepasikeitė nuo pirmos dienos. Sėkmės ir pergalės formulė yra paprasta. Daugiau ginklų Ukrainoje, daugiau sankcijų Rusijai. Taip kad Rusiją reikia visiškai toliau izoliuoti, kad vis dėlto jos ekonomika kentėtų ir žmonės galų gale per savo kišenę suprastų, kad šalies vadovybė su jų pačių pagalba pridarė tokių didelių karinių nusikaltimų kaimininiai šaly ir kad laikas sustoti ir mokėti reparacijas, atsiprašyti ir apgailestauti ir atgailauti dar daug, daug metų į priekį. O kas link vakarų pagalbos, tai daugiau ginklų ir vakarykštis susitikimas 40 pasaulio išsivysčiusių šalių, įskaitant visas Europos Sąjungos šalis gynybos ministrų, tai tik tai patvirtinimas, kad vienybė yra, kad netgi tos šalis, kurios praktiškai pradžiai buvo nusiteikusios šiek tiek atsargiai, jos dabar irgi labai stipriai Ukrainą palaiko, nes visi pagaliau supranta, kad Ukraina kovoja ne tik tai už savo nepriklausomybę ir už savo saugumą, bet už visos Europos saugumą. Ir labai svarbu, kad vyktų tolesnis finansinis palaikymas šaliai, kadangi pajamos iš mokesčių surinkimo minus 80%, pajamos iš muitų surinkimo minus 90%, taip kad biudžeto skylė yra didžiulė ir tiek Tarptautinis valiutos fondas, tiek vakarų šalis yra nusiteikusios suteikti kas mėnesinę finansinę paramą Ukrainai maždaug 5 milijardų dolerių dydžio. Ukraina prašo 7, vakarai pasiruošė bent jau šiuo metu duoti 5, kol kas 5, manau, kad užteks ir tai yra labai stipri parama ir kariaujančiai šaliai žinoti, kad finansinė, ekonominė situacija yra daugmaž stabili, kad valiutos kursas yra stabilus, kad bankinė sistema veikia, žmonės gali atsiskaityti kortelėmis, kad pinigai bankuose nedingsta niekur, tai yra labai labai rimtas paspartinimas pergalės siekiant. Kokiais principais, kokiais kriterijais jūsų ateityje, jūsų nuomonė ateityje turėtų būti teikiama ta vakarų parama jau atstatymui, tas ukrainietiškas maršalo planas, gerai pažįstate vidaus virtuvę, kaip tie pinigai yra dalyjami, tai kaip išdėliotumėt, koks tas scenarius, koks tas planas galėtų būti? Istorinis maršalo planas nebuvo taip, kad duodam pinigus ir kaip sakom, susitiksim už 5 metų, papasakosit, kur tos pinigus išleidot. Vis dėlto buvo tam tikri reikalavimai toms šalims, kurios tuos pinigus priėmė. Ir svarbiausias reikalavimas buvo, kad tos šalis neturėtų komunistų savo vyriausybėse. Ir visos šalis, kurios paramą gavo, atsisakė komunistų savo vyriausybėse. Apie komunistus kalba neina, Ukraino komunistų partija yra uždrausta jau daugelį metų. Manau, kad pagrindinis reikalavimas bus vis dėlto reformos, ypač teisėsaugos srityje, kurios galbūt iki karo nevyko taip sparčiai, kaip visiems norėtųsi, įskaitant Ukrainoms žmonėms. Dėl to manau, kad bus įkurta tarptautinė institucija, kuri valdys tuos maršalo plano pinigus, juos kryptingai naudos svarbiausiose ūkio ir infrastruktūros srityse ir bus toks kaip ir bendras, manau, managementas tos institucijos pagrindė turbūt iš vakarų pusės, bet manau, kad ir su Ukrainos dalyvavimu tos institucijos aukščiausios, reiškiasi, pareigose. Jūs asmeniškai pažįstate Volodymyrą Zelenskį, žinote ukrainiečių tautos nuotaikas. Kiek erdvės turi Ukrainos valdžia kažkokiam kompromisui dėl paliaubų ir kokį tautos mandatą dabar turi Volodymyras Zelenskis derybose su rusais? Akivaizdu, kad jo palaikymas tiek Ukrainoje, tiek ir visame laisvame pasaulyje yra milžiniškas. Tai yra
žmogus, didvyris, turbūt visose pasaulio šalyse šiuo metu, jeigu jisai dalyvautų rinkimuose daugelį pasaulio šalių, jisai pats laimėtų tuos rinkimus, laikomas laisvo pasaulio lyderiu šiuo metu ir taip toliau. Bet kaip mes žinome istoriškai, netgi Čerčilis, laimėjęs antrą pasaulinį karą, vis dėlto nebuvo perrinktas po to į valdžią. Ukrainos elektoratas, žmonės labai jautriai reaguoja į žinias apie derybininkų pozicijas. Šiuo metu, aišku, visi yra pagrindė nusiteikę pergaliai iki visiško visų teritorijų išlaisvinimo, bet prezidentas ir žmonės, manau, kad vis tiek yra nusiteikę kažkokiems tai kompromisams, kad tik tai baigtųsi žudimas, infrastruktūros sprogdinimas ir vis dėlto taika yra pirmoje vietoje. Bet šalies lyderis, žinoma, žiūri porą žingsnių į priekį. Ir netgi jeigu rusai sustotų kažkur tai dabar ir neišlaisvinę, tarkim, jau dabar okupuoto Chersono kitų kažkokių tai teritorijų, tai tik tai laiko klausimas, kada jie vėl pradėtų kažkokį tai eilinį puolimą. Dėl to derybos vyksta santykinai lietai, norėtųsi, aišku, kažko tai greitesnio. Manau, kad rusai nusiteikė pabandyti apsupti Ukrainos pajėgas Donbase ir tada tęsti derybas iš, reiškiasi, stipresnės pozicijos. Ukrainos karinė vadovybė apie tuos Rusijos ketinimus žinojo jau senai, dėl to yra paruošę jiems keletą siurprizų. Dėl to turbūt vis dėlto artimiausių metų iki taip vadinamo Donbaso mūšio supratimo, kaip jisai baigsis, turbūt kažkokių tai stiprių poslinkių derybinėse pozicijose sunku laukti. Bet norėtųsi būti atsargiai optimistiškų, kad vakar Jungtinių tautų vadovo vizitas, bent jau Mariupolio situacija kažkiek tai pagerins, įvyks civilių žmonių evakuacija, kuri iki šiol nevykdavo, o jeigu ir vykdavo, žmonės vis dėlto veždavo prieš jų valią į Rusijos teritoriją, vis dėlto norėtųsi kažkokiu tai pozityviu poslinkiu tenais pamatyti. Ponas Abramavičiau, ačiū labai už jūsų laiką. Linkime sėkmės. Dėkuoju ir mėlyjams 15 minučių žiūrovams. Iki kitų pasimatymų.